Reikia pradėti bėgti bet kur. Šiandien baigėsi 80 savaitė, kaip aš bėgu. Ir kuo toliau tęsiasi šitas mano projektas, kurį iš tikrųjų kaip ir pabaigiau sausio 1, bet tas mano nuolatinis bėgimas, su kuriuo startavau 2017 metų sausio 1, 365 dienos bėgant, vis dar tęsiasi ir šiai dienai iš 561 dienos nebėgau tik tai 21 dieną. Tai vadinasi 540 dienų bėgu kasdien. Ir kuo toliau bėgu, kuo ilgiau tęsiasi šitas projektas, gaunu tuo daugiau klausimų ir susidomėjimo iš žmonių apie tai, kaip man sekasi, kokiais maršrutais bėgu, kokias treniruotės, kokius tyrimus darausi, kaip išlaikau savo sveikatą, kad nesulūžti ir daug įvairiausių klausimų, kurie kartais yra apie bėgimą, kartais apie gyvenimą, kartais apie dar kažką. Tai nusprendžiau paimti ir padaryti vieną paprastą dalyką. Kiekvieną savaitę paimsiu ir papasakosiu apie tai, kaip man sekės šią savaitę bėgti ir pasidalinsiu vienu dalyku, kurį arba taikiau, arba išgirdau, arba sužinojau, arba gal net sugalvojau ir juo pasidalinsiu su tavim, su kitais, kas šitos video žiūri ir gal tai padės tau bėgant, tavo bėgimuose, o gal net kažkokiam kitam sportui. Martin, ir mes turim matytis, va, matais ir tu. Ryte nespėjau subėgti visų kilometrų, tai išeitis buvo tik tokia, man leidžia bėgioti tik šitą gatvelę. Kol jie vat klausosi muzikos ir šoka čia aplink. Afigenai, va. Jau buvau šiandien supergyvenęs, kad šitos savaitės 100 km nenubėgsiu. Tai šiandien bebėgant kilo viena mintis, toks vienas pamąstymas, kad kai ilgą laiką bėgi, prasideda tokia moralinė, psichologinė dvikova, kur atrodo tie patys kilometrai, tie patys atstumai, tas pats laikas ir toks, tas pats per tą patį ir pradeda pabosti. Tai šitoj vietoj turbūt mane gelbsti viena tokia mano taisyklė. Kad ir kur aš važiuoju, jeigu išvažiuoju ilgiau negu vienai dienai, aš su savim visada pasiemu sportbačius, šortus, maikutę ir dar ką tik reikia, kad galėčiau pabėgioti kažkur kitur. Kur tiesiog būtų kita aplinka, kiti kilometrai, gal net kitas greitis, gal dar kažkas, bet tai tiesiog resetina ir biškį nutrina tą istoriją ir tada tu truputį lengviau vėl grįžti į bėgimą ir gali bėgioti toliau. Tai va, tai man atrodo viena pagrindinių mano taisyklių, kuri jau padeda tiek dienų nuolatos bėgti, tiek iš pirmos savaitės. Savaitė buvo beje labai gera, tik tai paskutinė, va šiandien buvo labai sunki, nes jau galvojau, kad nebeįveiksiu aš to, nebesurinksiu to 100 km, nes tiek pirmi kilometrai buvo labai sunkus. Matyt, sunkiai miegojau, sunki naktis ir šiaip visą savaitę buvo ant įtampos. Bet va, kažkaip taip su vaikų pagalba, tikrai ačiū jiem, jie leido man padaryti tai, ką aš norėjau. Marti, ar atvažiuoji? Gal tik tai dar paprašysiu vieno dalyko. Jeigu tau kyla kažkokių klausimų apie tavo bėgimus, ar apie mano bėgimą, ar apskritai apie bėgimą, tu gali jį man parašyti čia, po video, arba susiras mane Instagram'e, Facebook'e, brūkštelk ten ir aš vieną savaitę turbūt atsakysiu po vieną kitą klausimą, kuriuos užduosit. Taip tikiuosi, kad šitie video bus dar naudingesni ir vertingesni, tad laukiu kiekvieno klausimo ir būsiu labai, labai, labai dėkingas, jeigu tu prisidėsi man, duosi kažkokias gaires, kuriant šitos video apie bėgimą, kad jie padėtų tau ir kažkam kitam. Ok? Ir dar vienas dalykas. Greičiausiai šitie video bus orientuoti, kaip visada, į mano mėgstamesnę auditoriją, tai pradedančius bėgti arba neseniai pradėjusius bėgti. Tai jeigu žinai kažką, kas šiuo metu kaip tik arba pradėjo, arba jau truputį įsibėgėjo į bėgimą, būtų labai faina, jeigu pasidalintum šito video ir gal galėsiu kažkaip prisidėti ir prie to žmogaus gerovės,
ir prie to žmogaus geresnių, įdomesnių ir nuoseklesnių bėgimų, negu turėjau pats.